Sveikinu su pergalė ir trumpas komentaras apie rungtynes. Smagu, paprasčiausiai džiaugiuosi komanda. Tikrai turėjom nedidelę rotaciją, bet tikrai visi, kas išėjo, prisidėjo prie pergalės. Ir tiek vakar varžybose pergalė, tiek šiandien toks smagus savaitgalis. Labai, labai, labai džiugu. Visas varžybas kontroliavote, vedėte rezultatų, bet Raseiniai kažkad buvo prisibėję. Kas tada, kokias mintis sukosi galvoje? Normalu, ten gera komanda, tai jie negalim visas varžybas ten pirmauti didelį skirtumą. Šiek tiek atmetė vieną atkarpą, kitą vien. Mes geriau sužaidėm, vėl rezultatas išaugo. Viskas to pasakyti. Kas buvo suplanuota prieš rungtynes, viskas pavyko įvykdyti? Niekada viskas nepavyksta, kažko gal neįvykdėm, bet didžiąją dalį iš tikrųjų, kas liečia gynybą, kaip tarėmės, mums pasiteisina, sakykim, o polime žaidėm laisvai, pataikėm pakankamai neblogai ir toks rezultatas.